Nepraleiskite progos prisiliesti prie Lietuvos krepšinio istorijos. Nuo sausio 29 dienos Druskininkų vandens parko antro aukšto foje galima aplankyti įspūdingą parodą Lietuvos krepšinis. Pamatysite nacionalinės vyrų rinktinės 2003 metais iškovotą Europos čempionų taurę bei medalį, skirtingų sezonų Lietuvos krepšinio lygos čempionų žiedus, Kauno Žalgirio 1998 metais iškovotą Europos taurę, 2010 metais pasaulio čempionato bronzos medalį ir daug kitų trofėjų. Taip pat bus galima išvysti ir krepšinio istoriko, kolekcininko Vytauto Gudelio fotografijų ekspoziciją, kurioje pateikti įsimintiniausi kadrai iš Lietuvos krepšininkų kovų nuo 1937 metų iki šių dienų. Paroda Lietuvos krepšinis Druskininkų vandens parko antro aukšto foje veiks iki vasario mėnesio pabaigos.